Europos futbolą krečiant lažybų skandalams, legendinį Vilniaus Žalgirį užsimojo išgelbėti lažybas rengianti kampaniją. Pagal panašią schemą iš finansinės duobės traukti ir pastaruoju metu į lažybų skandalus įklimpė kitų Europos šalių klubai. Ilgai slėpę savo naująjį veidą, Vilniaus Žalgirio vadovai šiandien pristatė naujus rėmėjus ir būsimus klubo vadovus. Tarp jų su lažybų skandalais siejama Panevėžio ekrano buvę darbuotojai ir kaip teigiama abejotina reputacija futbolo pasaulyje turinti žmonės. Viską darom nuosekliai, pagal eiliškumą, logišką. Tai pirmiausia buvo ruošiami biudžetai, vizijos, strategijos, galimybių studija, šnekant su potencialiais bendruomenės nariais, kurie gali tapti šito klubo dalininkais, todėl kad, kaip ten bebūtų, futbolo verslas yra susijęs su tuo, kad jisai ima pajamas iš žiūrovų, rėmėjų, savininkų, reklamos žaidėjų pardavimų. Tačiau Žalgirio atkūrimo vadovė pamiršo vieną dalyką, kuris vis dar afišuojamas Lietuvos futbolo federacijos oficialiame tinklalapyje. Pagal Lietuvos futbolo federacijos futbolo klubo licencijavimo taisyklės federacijos tiesioginiai ar netiesioginiai A lygoje arba LFF varžybose gali dalyvauti nariai, kurių narystė yra netrumpesnė nei 3 metai. Atsikuriančiam Žalgiriui jokios taisyklės panašu negalioja. Kodėl? Šaltinių teigimu, kai kurie komandos gelbėtojai siejami su Lietuvos futbolo federacijos prezidentu Liutauru Varanavičiumi. Jei taip yra, licencijavimo taisyklės galima traktuoti visiškai kitaip. Negali dalyvauti A lygoje, bet 3 metų, ne, čia netiesa. Ne, taip, ne, ta prasme, nėra tokio dalyko, yra... Kol kas vieninteliu Žalgirio rėmėjų įvardyma tik lažybų bendrovė, kurie nuo šaltinių klubo sąskaitą jau papildė 500 000 litų. Dažnai su lažybų skandalais siejamo Lietuvos futbolo dabartinę situaciją federacija vertina nevienareikšmiškai. Kaip ir anksčiau, prakalbus apie perkamas ir parduodamas rungtynes, futbolo funkcionieriai linkia užmerkti akis. Vienareikšmiškai vertinti šitos bendrovės pasirodymą negalima, nes visų pirma, kol kas šiai dienai dar nėra pilnos informacijos, kad būtent ši bendrovė remia Žalgirio futbolo klubą. Nei licencijavimo procese kol kas tas nevyrauja, nei oficialiai varžybų vykdymo skyriuje tos informacijos kol kas nėra. Tai iš vienos pusės to dalyko negalima 100% vertinti. Kol kas lažybų reklama Lietuvoje yra uždrausta, tačiau lažybų bendrovės atstovai sako, kad dėl to problemų nekils. Svarstydami Žalgirio pasiūlymą ir bendradarbiavimą su Žalgiriu, ilgai ir intensyviai šnekėjom su teisininkais. Ir iš tikrųjų šiuo atveju Europos Sąjungos įstatymas leidžia ant marškinėlių ir kitose, tarkim, ir spaudos leidiniuose dėti logotipą, lošimų kompanijos logotipą. Poryt Vilniaus Žalgirio naujoji valdžia žada pasirašyti sutartį su treneriais. Nors pavardžių dar neatskleidžia, tačiau visi puikiai žino, kad jais bus Igoris Pankratjevas ir Mindaugas Čiapas. Vėliau bus pasirašomos sutartys ir su žaidėjais. Iš dabartinės komandos sudėties turėtų likti 6 žaidėjai. Artimiausių metų paaiškės, ar komanda naująjį sezoną rungtyniaus silpniausioje per pastaruosius 20 metų A lygoje.